Lietuvos krepšinio lygos 28-ojo turio mačas tarp Lietuvos ryto ir Pasvalio pieno žvaigždžių ekipų. Palei galą Beranas, ne pirmą kartą mes matome tokį. Matėme ir agresyvų Klevinano žaidimą, dabar vietoj jo Koris Fišeris. Bobrauskas su juo Giedraitis. Dar kartą, Andrius Agafonovas blokuoja jo metimą, Drew Gordonas sugrįžta į gynybą ir Pasvalio komanda kiekybinio pranašumo neturi, o čia Dimša išėjo aikštę nepasiruošęs. Jo labai greitai išgyvenęs traumos pasekmės Nikita Balašovas, tik krepšininkai nepradėjo mačo starto penketą žabas. Nikitai Balašovai, šis krauna kamuolį iš viršaus. Baudos linijos, o čia Giedraitis suteikia pakartotinę šansą. Savo komandai Kisielius palei galą. Meistriškumo egzaminą su nugalėtojų titulą ginančiu Kauno Žalgiriu Andrijus Agafonovas. Žabas tiesiai į rankas Rokui Giedraičiui, perimtas kamuolys 3-1. Giedraitis iš viršaus. Žabas stiprioji žaidimo pusė yra laužimas 1-1. Stepas Babrauskas iš toli. Dimša Babkauskas iš toli. Ir dar kartą, reikėjo tik pataikyti. Babkauskas, stepas iš toli. Ir dar kartą, taikliai metas. Ir dar viena nesąmonė, na neįtikėtina. Evaldas Žabas iš pokrepšio išveda į priekį savo komandą. Dar vienas numetimas, Tamulis. Andrius Agafonovas po Justo Tamulio perdavimo. Laimono Kisieliaus improvizacija be reikalo piknaudžiauja individualių žaidimų vilniečiai. Justas Tamulis baudžia varžovus dar 3 taškais. Padėjęs Lietuvos rytui iškovoti pirmuosius Lietuvos krepšinio lygos čempionų žiedus. 4 sekundės, Babrauskas klysta iš po krepšio, Kori Fišeris. Jau išlukštentas yra šis derinys pasvaliečių. Fišeris meta iš toli taikliai. Olisevičius buvo laisvas dešinėje. Žabas renkasi Stepaną Babrauską. Stepas iš toli meta taikliai. Gordonui 3 sekundės. Beranas savo metimą pataiko. Trečią pergalę šiame sezone. Nukalė. Lietuvos rytas prieš Pasvalio pieno žvaigždės 93-86.